sveikinimai Žalgiriui, 40 minučių jie šiandien žaidė geriau, atrodė geriau. Nei karto mes nepirmavom, pelnytą pergalę švenčia sveikinimai komandai ir jų trenerių štabui. Sveikinimai taip pat fanams, būtent tokių tribūnų mes ir tikėjomės. Kokius šiandien susirinko, tai puošia tą mūsų lietuvišką krepšinį. Ir tie derbis, nederbis, miestas, ne miestas, bet esmė, kad tos didžiosios komandos, kai žaidžia ar Graikijoje, ar Turkijoje, ar Ispanijoje, ten tų vietinių žaidėjų yra labai mažai. Per abi komandas sudėjus gal 3-4. Mes turim vienoj komandai po 7 žaidėjus, kurie didelę įtaką daro, didelį skirtumą. Tai mūsų tas lietuviškas krepšinis nuo to tik auga, tai čia tuo galim pasidžiaugti, o šiaip rungtynės pačios, tai sakyčiau, mūsų prisėmams štabas, treneriai tą pralaimėjimą, kaip pasakyti, žaidėm ne savo tėkme rungtynės, žaidėm per lėtai, nežaidėm taip, kaip žaidžiam visą sezoną, aišku, kažkiek ir varžovas stabdė su labai fiziška gynyba. Bet turim dėl tokių rungtynių nenukrypti nuo savo krypties, turim tą tęsti toliau, savo stilių žaisti, o ne varžovų. Šiandien varžovai pritaikė ir dėl to prisiimam atsakomybę mes treneriai. Jeigu žaidėjams kažkokių priekaištų tikrai neturiu, nebent tie vadinami niekieno kamuoliai, kur labai dažnai konvertavosi Žalgirio taškais, labai skaudėjo dėl to. Aišku, ant Aiso gynybos negalima Ulanovo leisti kairę, bet čia tokie smulkus, ne dėl to mes pralaimėjom ir ne dėl to, kad mes nepataikėm. Dėl to, kad rungtynių tėkmė nebuvo, rungtynės nebuvo mūsų stiliumi. Treneri, dar kalbant apie tas pačias rungtynės, vienu metu buvo sumažinę rezultatą iki 8 taškų, paskui buvo dar ir Margerio geras epizodas, kur po Arno bloko ten 2+1, dar 2.5 pailiui. Na, kodėl nepavyko šiandien užsikabinti už tų rungtynių ir, na, sakykime, labiau pasipriešinti ir kovoti dar labiau dėl pergalės? Tai kaip ir minėjau, kai tik sumažinom iki vienženklio, tai sekė kažkur neatsikovotas kamuolys, kažkur į 2 rankas nepasėmėm kamuolį, varžovai išplėšė mums kamuolį iš rankų, užbaigė iš po krepšio. Vien pasižiūrėjus, kad jie iš 11 atkovotų puolime kamuolių konvertavo į 16 taškų. Mes atrodo, pastangos buvo didžiulės, fiziškumas stengiamės atlaikyti, 20 kamuolių pasėmėm, bet tik 8 taškus pavertėm. Tai čia daug ką pasako. Ir jo, reikia toliau analizuoti. Kalbant apie kitą Hornsby, atrodo, be tų vienerių rungtynių Prancūzijoje, jam šio sezono pradžia yra kol kas sudėtinga, kitų turiminį. Ir, na, kaip galbūt reikėtų jį, kaip čia pasakyti, įvesti geriau žaidimą ar kažkaip kitaip motivuoti, aš nekėtės su juo, kad, na, jo rezultatai būtų dar geresni, ką jis tikriausiai žinom, kad jisai gali padaryti, bet, na, ko reikėtų, kad jis, na, sakykime, atsigautų labiau ir tą demonstruotų tokį žaidimą, kokį jūs galbūt norit? Motivacijos pas mus nei vienam netrūksta žaidėjų. Kitas yra profesionalas, jis mums padeda ir toj pačioj gynyboje, ir treniruotėse, ir rungtynėse. Jam reikia geresnių rungtynių. Prieš turbūt geresnio lygio varžovą. Turbūt to. Labai pozityvus žmogus ir taip, mes patys nesidžiaugiam tuo, kaip jam prasidėjo sezonas, bet reikia jam tų geresnių rungtynių prieš geresnę komandą. Šiandien vėl Martynas Echodas grįžo į Ekštelę ir, na, atrodo, tam tikri jo išėjimai buvo pakankamai neblogi. Kiek jam trūksta iki to 100%, kad jis jau būtų, na, kaip čia pasakyti, sveikas ir visa kita jau ritme? Trūksta dar kažkiek, bet jis įeidinėja, labai, labai gerai dirba treniruotėse ir čia laiko klausimas savaitė kita ir manau, kad Echodas grįžs vėl su dominuojančia jėga į lygą ir tikėkime ne tik į LKL lygą. Įrodė jums fanai ryto, kad galbūt jie diktuoja madas? Absoliučiai. Absoliučiai įrodė ir jeigu po teisybėje, tai nesitikėjom tokio palaikymo, bet toks, koks buvo šiandien. Vėl su tokia gausa dainų, su tokia energija, su tokiu ar minusas, ar -15, ar -8, ta pati energija, tai jeigu mes juos išlaikysim visą sezoną tokius kaip šiandien, tai wow, mūsų sprendimas iš džipo pereiti čia, tai tikrai bus pasiteisinęs. Margeris kalbėjo apie tai, taiklumą, kas šiandien buvo 34 beros tritaškiai. Gali kažkiek sietis tai dalykai? Žinot, aš manau, pasiteisimai visi, namai, nenamai, sunki išvyka, slystantis kamolys, varžovo aikšteliai, tribūnos per garsios, tai jeigu mes turim tokių pasiteisimų, mes šitam lygiai negalim žaisti. Tai čia nėra net ką šnekėti apie šitus pasiteisinimus, mes turime eiti bet kurioje arenoje ir žaisti, mes esam Rytas ir turime teisingai atstovauti savo klubą. Oskaras, lygiai šiandien buvo tos rungtynių pradžios faktorius, kokias užduotis šitas vaikinas turėjo eidamas į starto penketą ir kaip jam pasisekė? Stabdyti Schmidtą ant pausto. O taip pat Ulanovas turėjo Justiną ant savęs. Tai žinojom, kad bus Ulanovo pausto, žinojom, kad bus ir bandymas Schmidtą paustinti, tai visų pirma čia. Tai čia pagrindinė buvo mintis ir aišku, kažkiek kontroliuoti kamuolius. Treneriai Gytis šiandien apšilinėjo, galbūt jau artimiausias ar suopavą, pamatysime. Gyčio sugrįžimas skaičiuojamas ant dviejų rankų pirštų, arba ant vienos, arba ant dviejų. Tai toks va ir jo grįžimas. Jisai jau treniruojasi pilna jėga, su pilnu kontaktu. Jam kažkiek dar reikia daugiau situacijų pajausti, žaidybinių, tiek puolime, tiek gynyboje. Ir jisai grįžta tada, kai jisai jausis tam. Jis nenori grįžti, būdamas 70% pasiruošęs, jis grįž 100% pasiruošęs. Ir manau, fanai, ryto fanai tinkamai sutiks arenoje, aikštelėje grįžtant. Įeinam tiek, kiek mums duoda tą areną ir čia mes negalim šitoj vietoj kažkokių pasiteisinimų sakyti ir taip, vakar mes galėjom įeiti, bet čia koncertas buvo ir čia no hard feelings, kaip sakoma, yra kaip yra. Nu, tai ne pirmą kartą tokios situacijos ir turim prie jų prisitaikyti ir atlikti savo darbą. Komandiniais veiksmais turbūt toks atsakymas yra. Mes vasarą formuodami komandą mes žinom, kad neturėsim kažkokios žvaigždės išreikšto ir visi turėsime tą atsakomybę imtis savo ant pečių. Jeigu kalbam apie perimetro žaidėjus, tai visi tie, kurie mes turim, jie gali būti dar agresyvesni, žaisti visą laiką tam attack mode vadinamam, draskyti varžovų gynybą ankstyvam pick and roll'e, atakuoti varžovų didelius, provokuoti pražangas, įlįsti į baudos aikštelę, kurt kitiems situacijas. Tai tos agresijos kiekvienas iš mūsų keturių gynėjų, jeigu dar šiek tiek dadėtų, galbūt ir kitaip atrodytume. Bet tokio klausimo, kažkokio tokio galutinio atsakymo neturiu, nes vis dar turim išsigryninti, ką mes čia turim. Noriu padėkoti visiems fanams už gerai sukurtą gražią atmosferą Vilniuje. Be abejo, didžiausia dėkui savo fanams, kurie, kaip sakot, komandos nepalieka po kelių pralaimėjimų ir dar stipriau palaiko. Ir šiandien tas jautėsi ir persidavė turbūt komandai. Gana solidžios rungtynės iš mūsų pusės, turbūt neskaitant tik tai vieno aspekto puolime atkovotų kamuolių, kurių Rytas susirenka ir kurių surinko labai daug. Ačiū Dievui, kad jie po to nepelnė daug taškų ir mes nuo to nekentėjom. Na, o šiaip pavyko kontroliuoti rungtynės ir išlaikyti persvarą iki pabaigos. Šiandien, manau, ganai pavyko, neperlaikėm žaidėjų aikštelį, gana gerai pavyko su rotacijom, su tais vadinamais match-upais, kurios žaidėjas prieš kurio žaisti ir ir įmetėm šviežumo nuo suolo ir kaip matėm, nuo suolo žaidėjai pelnė gana nemažai taškų ir davė to gyvimo. Ir tas, prieš tai kalbėjom tą temą, kad čia vienas iš rodiklių, kurį mes privalome savo žaidimą pagerinti. Tiek puolime, tiek gynyboje. Treneriai praleido nuo ryto berods mažiausiai taškų, jums treniruojant Žalgirį. Apie gynybą kalbant, ar tai yra dviejų pralaimėjimų Eurolygoje poveikis toksai komanda padarė išvalgų? Tikiuosi, buvo geras susikaupimas ir pasiaukojom komandui, gerai kalbėjomės ir pasiėmėm geras baudas, ko galbūt trūko prieš tai rungtynėse. Trenerė, po dviejų pralaimėjimų Eurolygoje, kiek šita pergalė buvo reikalinga tiek jums, tiek pačiai galbūt komandai, kad emocinį tą patį foną pakelti ir taip toliau? Tos tokios, sakykime, pagal žaidimo kokybę, tai turbūt Eurolygos lygio rungtynės, pagal svarbą, pagal fanų priešpriešą kartais netgi daugiau. Ir tą akcentuojam savo žaidėjams, kad čia yra nepaprastas rungtynės, yra specifinės ir juose turim būti geri. Ir teikia malonį. Dar kalbant apie Tomą Dimšą, šiandien jis atrodo sužaidė dar vienas geras rungtynės, beros trečios geros rungtynės iš eilės. Ir atrodo, kad jis yra toks vienas tų komandos emocinių lyderių. Ir kaip jūs vertinate tą Tomo žaidimą ir tą Tomo emocinį bandymą pakelti tiek galbūt ir sirgalius ir savo komandą? Gerai vertinu. Tik nenoriu, kad jis nustotų žaisti po tų kelių gerų rungtynių. Dar treneri, berods, jeigu klystu, tai pataisysit, berods porą metų nebuvot Vilniuje laimėjęs su Žalgirio, su Betkrakėto komanda, ir kaip galbūt pats jaučiatės, kad pagaliau pavyksta grįžti namo į Kauną su pergalė iš Vilniaus? Nežinau, neatsimenu, ar tikrai 2 metai. Tai dar turbūt buvo tų pirmų metų pradžioje Rusijoje, tai nelabai turėjau galimybės laimėti. Treneri, ar Mitru Longo užduotis ir vaidmo komandoje keičiasi kažkaip nuo sezono pradžios? Kažkiek keičiasi. Jisai šiandien, tarp kitko, turėjau gana geras rungtynes, dalyvauto geroje atkarpoje, kurią mes turėjom 9-0 Beras. Kažkiek vis tiek yra labiau atakuojančio tipo žaidėjas. Mes galvom, kad jis labiau 1-2, labiau 2-1. Dar treneri klausimas, tikriausiai jau migrystės iki negalėjimo. Kaip sakasi ieškoti to, kaip sakant, naujoko ir ar kažkokių žinių turit iš to fronto? Matau, kad diskutuojate šito klausimu. Prieš savaitę sakėt, kad nereikia. Dabar jau sakėt, kad reikia praeisio savaitę. Nežinau, ką šiandien sakysit, o mes iš savo pusės turim dar potencialo, kurio mes manom, kad neišnaudojam savo komandui. Tai ir Luko minutės, tas pats Naz, iš pernai metų žaidėjai, kurie dar gali pridėti mums potencialo. Taip kad kol kas bandom išnaudoti šitą potencialą ir bet kokių žaidėjų neimam. Tai kol kas, kaip sakant, duodam šansą šitiems žaidėjams. Jei matysim, kad tikrai nepavyksta išspausti ir įtraukti komandos žaidimą į pergalės, tai tada turbūt darysim kažkokius manevrus. Kalbant apie Luką, jis skaudžiai tenkėsi galvai pakėtų, trečią kelią pakuvarį. Viskas gerai, kodėl šitą? Reikėtų paklausti. Tuo momentu jautėsi apsvaigęs, po rungtynių nekalbėjo. Atmosfera gera, ten turbūt vis tiek reikia prašinti, ten garsesnė. Nežinau, ar atitinka visus saugumo ir kitus reikalavimus.